Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, BetSafe LKL pirmenybės jūsų dėmesiu sveikinuosi tiesiogiai iš Panevėžio Cito arenos. Žymiai, žymiai svarbesnė rolė renkant taškus, norint sugrįžti į Kauno Žalgirio komandą. Paulius Petrilevičius, du taškai ir pražanga. Domarkas iš trijų taškų zonos, štai taip, drąsiai imasi iniciatyvos Dominikas Domarkas ir... Čia, aišku, turi jėgos persvarą amerikietis Valinskas ir pataiko. Aišku, nepalyginti su Krienu Skaiko, kur pasikeitė visi žaidėjai, bet ir Lietkabelį su pokyčiu buvo. Ostinas leido jam mesti Morisonas ir koks gražus 2 prieš 2. Dominikas Dobarkas Veverly Ostinui vėl. Henrikas Braunas nugaros paliko Paulių Valinską, meta vieną ranką ir dar du taškai Danisevičius, bet pastarasis įsirėžė į varžovą ir taškų nepelno, o čia greitajame puolime. Mindaugas Kupšas. 31-37. Kurio Pauliui Petrilevičiui paversti taškais nepavyksta. Ir greitas Lietkabelio išpolis Vitenis Lietkabelis. Du taškai ir pražanga. Maiklas Morisonas po krepšiu stumdosi su Veverly Ostinu, na ir čia be pagalbos jau. Lietkabelio trenerių štabas ir panašu, kad pasidarė ilgosius pertraukos metu, nusprendė debiutantą išleisti jau dabar, o Donatas Sarolis. Buvo Wilsonas praleisdamas tas draugiškas kai kurias, na o čia Gediminas Navickas pataiko ir iš trijų taškų. Reikalingi kapitonai, kai svarbu, kai dega. Yra, kas daro taškus. O čia paskutinė atakai. Tiksliau provokuojamas. Danisevičius, Petrilevičius, Petrilevičius mėgojasi krepšiniu, kai laukia tokių perdimų. Laukia ir Sidorenoje atrodo Andrius Burlepo komanda. Čia Maras Wilsonas, gudriai. Pražangas taškai, nepaisant kontakto. Atkovojo kamulį ir išsaugo jį savo komandai. Sušinskas po krepšiu dar kartą įmeta kamulį Egidijui Dimšai ir šis tvarkosi su savo. 26 pirmąją pagal atšokusius kamulius. Lietkabelis. Bet atkovoti kamuliui dar ne viskas. Ir tuo Prienuose taip pat galima įsitikinti. Ranas Pilepičius. Šanso pakovoti dėl pergalės dar nepametė. Domarkas prieš Morisoną. Danisevičius, 2 sekundės, Danisevičius meta iš toli, meta sudėtingą metimą ir meta jį pro šalį, taigi Panevėžio Lietkabelio komanda išvargo pergalę. Čia Cito arenoje per skausmus, per kančias, per vargus. 71-69, o Alytaus Dzūkija pademonstravo, kad šį sezoną iš tikrųjų gali būti kur kas grėsmingesnė.